Sinoptikai prognozuoja saulėtą savaitgalį. Naktį bus debesuota, daugelyje rajonų lis. Žemaitijoje, šiaurinėje šalies pusėje tvyros rūkas. Vėjas silpnas. Oro temperatūra 2-7 laipsniai šilumos. Rytoj dieną debesys nesisklaidys. Visoje šalyje lis, pajūryje boluos rūkai. Vėjas besikeičiančios krypties 3-8 metrų per sekundę. Numatoma nuo 3-8, Dzūkijoje iki 11 laipsnių šilumos. Ketvirtadienio naktį palis, bus apie 0, kils plikledžio pavojus. Dieną krituliai liausis 3-8 šilumos. Penktadienį giedrysis, šils iki 9-14, saulėta tik galbūt vėjuota bus visą savaitgalį, nuo 8-12 laipsnių.